Labas vakaras, jūsų dėmesį naujienos iš Marijampolės. Pradžioje žinios trumpai. Metalo apdirbimo įmonė Stavila darbuotojų trūkumo nejaučia, juos pasiruošia pati. Vyriausybė pritarė nuliniam PVM-ui centriniam šildymui ir nusprendė atsisakyti galimybių paso. Lietuvos paštas perspėja gyventojus dėl galimų kai kurių pašto paslaugų vėlavimų. Marijampoliečiai kviečiami išrinkti labiausiai patikusią idėją konkurse Kurk Marijampoliai. Skaičiuojama, kad Lietuvos verslui trūksta apie 60 tūkstančių darbuotojų. Ir nors bedarbių registruota 3,5 karto daugiau nei yra tuščių darbo vietų, tačiau privilioti dirbti nėra taip paprasta. Marijampolėje įsikūrusi metalo apdirbimo įmonė Stavila su šia problema beveik nesusiduria. Darbuotojus pasiruošia pati. Užimtumo tarnyba pripažįsta, kad įmonėms trūkstamų darbuotojų surasti gana sudėtinga, tačiau pabrėžia, kad užsieniečių įdarbinimas nėra prioritetas. Darbuotojų trūkumas viena iš opiausių problemų, su kuria pastaruoju metu susiduria daugelis darbdavių. Šiemet 25-metį minėsiančios metalo apdirbimo įmonės Stavila vadovas sako, kad šio pobūdžio problemų nepatiria. Šią situaciją bendrovė sprendžia reikiamus darbuotojus pasiruošdama pati. Vienintelis reikalavimas darbuotojui – noras mokytis ir dirbti. Turim pakankamai neblogą patirtį dabar su apmokymais ir galim pakviesti drąsiai ir vyrukus, ir merginas mokytis. Aišku, būtų pageidautina, jeigu jie turi techninį kažkokį išsilavinimą. Stebuklų nėra, išmokti viską galima. Galima uždirbti nuo pradžioj mokinio atlyginimo iki didesnio. Tai yra apmokama už tavo pasiektą rezultatą ir už tavo įdėtą žinias. Ir darbas, aišku, aplinka šilta, kilnot kažko sunkiai nereikia, po stogu, klaviatūra, kompiuterį ir galvą. Tai šitas, manau, visą laiką jis yra geriau negu sunkesnis fizinis darbas. Jeigu visiškai nematęs mechanikos, nei kiek, tai tada reikėtų vis tiek, kokių taip iki metų reikėtų. O jeigu žmogus turi jau mechanikos pagrindus, braižybos, kažkokių techninių mokslų ragavęs, tai po kokių 3-4 mėnesių jau dalis pradeda dirbti savarankiškai paprastus dalykėlius. Visko būna, žmonės ir dabar turim sergančių, ir korona, tai kažkieno vaikai apsirga būna namuose. Bet mes kaip tik ir stovim nauja mūsų robotikos ceche. Šitam ceche idėja yra ta, kad čia daugiau dirbtų mechanizmai, o žmonės naudotų savo protą, o mechanizmai naudotų savo mechaninius raumenis. Tai čia tikimės, kad prie vienų prie kokių 4 gal įrengimų dirbs vienas žmogus ir atitinkamai dar daugiau galės uždirbti. Bet aš reikės išmokti truputėlį daugiau specifinių žinių. Beje, dėl pašlyjusių Lietuvos santykių su Kinija įmonė neigiamų pasekmių kol kas nepatyrė. Kadangi tiesiogiai su Kinija nedirbom ir iki pašlyjusių santykių, tai netikėtų ir staigių negatyvių pasekmių įmonė nejaučia. Bet kadangi mūsų klientai dirba su Kinija, tai stebim situaciją. Stebim žiniasklaidą tiek Lietuvos, tiek užsienio, Kinijos įskaitant, bendravim su klientais ir reikalui esant ruošimės tam tikrus veiksmus ir planus. Kol kas bėdos neturim, bet bus problema, bus sprendimas. Šioje įmonėje modernias stakles valdo ne tik vyrai, bet ir moterys, paneigdamos mitą, jog metalo apdirbimas vyriškas darbas. Panašios specifikos darbą Airijoje dirbau. Ir tiesiog norėjau padaryti savo iššūkį, nes tiesiog įdomus darbas, reikia galvot, nėra tokio, kad viskas tas pats, kiekvieną dieną, net kelis kartus per dieną keičiasi detalės, keičiasi schemos, brėžiniai, viskas. Tiesiog savo iššūkį padariau. Dar esu mokiniai, dar tik tai 3 mėnesiai, tai čia mokintis reikia ilgai, kad perprast programas, programavimą ir visą kitą. Įmonės vadovas džiaugiasi, kad didelės darbuotojų kaitos nėra. Yra dirbančių nuo įmonės įsikūrimo prieš 4 amžiaus. Čia yra normalu, kad žmonės keičia darbą ir išeina ir ateina, yra viskas gerai. Bet jeigu visi daugmaž regione moko jaunimą, ir tas jaunimas sukasi regione, tai gal taip tragedijos nėra. Iš vienų išeina, pas kitą nueina, bet iš kito ir pas mus ateina.
blogai, jeigu jie išvažiuoja į Vilnių, į Kauną, į užsienį, o čia nelabai gerai. Pagrindinių darbuotojų dalies skaitos tikrai neturim. Jaunimų, aišku, davus skelbimą ateina nemažai, kad ir šią savaitę, kiek atsimenu, gal ar 3 ar link 4 maždaug priėmėm. Bet, aišku, jaunimų ir ateina ir išeina, o esminiai darbuotojai, jie dirba ir jie kyla laipsniškai, vadinkim, toj vertės sukūrimų grandiniai ir uždirba daugiau. Bendraujam su profesinio rengimo centru, su kolegija, jie tikrai stengiasi, jie daro, kiek galime, mes jiem padedam, kartu kalbamės, bet visa problemos arba situacijos esmė yra patys jaunimas, jų tėvai, jie turi matyti perspektyvą. Tada ateit mokytis, o ir profesinis centras, ir kolegija pasiruošė mokyti. Tik reikia ateinančių. Gal trūksta šiokios tokios jaunimui motivacijos ir jie, aišku, kaip pasakyti, dalis nori būti ne tik vadybininkai, bankininkai arba kažkas. Tai supratimu, kad dirbant gerą darbą, pastovų, normaliom sąlygom, su galimybė tobulėti ir uždirbti daugiau, valdyti stakles, po to valdyti robotus, po to valdyti 5 robotus, tai visa tai yra didelė ilgalaikė perspektyva. Savo žinių kaupime ir, aišku, atlyginimų pasiekime. Tai, man atrodo, vat šitas galbūt dalykas suprasti reikia. Užimtumo tarnybos atstovas pripažįsta, kad įmonėms surasti trūkstamų darbuotojų gana sudėtinga. Įvairiuose verslo sektoriuose per paskutinius metus, galima sakyti, kartais išaugo darbuotojų poreikis, tai įgyvendinti tuos skaičius, pasitelkiant vien tik užimtumo tarnybos apimtis yra sudėtinga, todėl nuolat ieškoma partnerių, glaudinamas ryšys bendradarbiavimui ir siekiama, kad bendromis jėgomis būtų toliau kuriamos maksimalią, sakykime, vertę kuriančios paslaugos. Tam, kad būtų derinama paklausa su pasiūla, dažniausiai pasitelkiamos aktyvios darbo rinkos politikos priemonės. Dažniausiai tai yra profesinis mokymas, pameistrystė, stažuotė, neformalaus švietimo ir savišvietos būdų įgytas kompetencijų pripažinimas. Na, tam, kad siekiant paruošti kvalifikuotus darbdaviams tinkamus darbuotojus. Tai šios priemonės yra pačios populiariausios ir žinoma patraukliausios. Užimtumo tarnybos atstovas pabrėžė, kad užsieniečių įdarbinimas nėra prioritetas. Išskyrus atvejus, kai pozicija patenka į trūkstamų profesijų sąrašą ir pasiūlyti visgi nėra ką. Įprastai yra dedamos pastangos per nustatytą laikotarpį atrasti užimtumo tarnyboje registruotą asmenį, kuris atitiktų darbdavio keliamus reikalavimus ir galėtų užimti siūlomą poziciją ir tik jeigu to nepavyksta padaryti, tuomet atsiveria galimybė įdarbinti užsienietį iš trečiųjų šalių. Tačiau vėlgi jūsų užduotą klausimą turbūt negalima nepripažinti, kad problema tokiu būdu iš dalies yra sprendžiama, nes na, kvalifikuotų darbuotojų trūksta praktiškai visose verslo sektoriuose. Šiandien vyriausybė nusprendė atsisakyti galimybių paso. Dokumentas nebegalios nuo šeštadienio. Tiesa, atsisakius galimybių paso, verslui galios papildomi reikalavimai dėl srautų valdymo ir kitų saugumo sąlygų. Parduotuvėms, turgavietėms ir kitoms prekybos vietoms esančioms uždaroje erdvėje, atsisakius galimybių paso, nustatytas reikalavimas užtikrinti 15 kvadratinių metrų prekybos plotą vienam lankytojui arba vienu metu aptarnauti nedaugiau kaip vieną asmenį. Kontaktiniu būdu teikiamas paslaugas vykdoma ūkinę veiklą, prekybą, organizuojamus kultūros, pramogų, sporto renginius, šventes, smuges, festivalius ar kitus organizuotus žmonių susibūrimus viešoje vietoje iš anksto nustatytų laikų, leidžiama vykdyti tik užtikrinant visus numatytus reikalavimus. Tarp jų asmenų srautų valdymas, saugaus atstumo laikymosi sąlygos, visuomenės sveikatos saugos, higienos ir kiti reikalavimai. Skelbiama, kad priklausomai nuo epidemiologinės situacijos ir esant poreikiui, galimybių paso taikymo grąžinimas vėl būtų svarstomas. Vyriausybė šiandien taip pat nusprendė, kad privalomo profilaktinio darbuotojų testavimo dėl koronaviruso nebebus. Skelbiama, kad vienkartinio ir periodinio profilaktinio testavimo atsisakoma, atsižvelgiant į tai, kad šiuo metu plintant viruso omikron atmainai rizika užsikrėsti galima tiek neskiepytiems, tiek skiepytiems ar persirgusiems asmenims. Stebimas itin intensyvus infekcijos plitimas, todėl nebetikslinga išskirti atskiras veiklos grupes, kuriuose būtų taikomas vienkartinis ar periodinis testavimas.
Vyriausybė pritarė siūlymui laikinai taikyti nulinį pridėtinės vertės mokesčio tarifą centralizuotai tiekiamai šilumai, taip siekiant švelninti drastišką energijos kainų poveikį daliai gyventojų. Galimybė nebemokėti PVM už centrinį šildymą būtų taikoma atgalinė data nuo sausio 1 iki balandžio 30 dienos. Dabartinio lengvatinio 9% tarifo mažinimui iki nulio dar turės pritarti Seimas. Auganti COVID-19 statistika neigiamos įtakos turi ir pašto darbui. Serga ar izoliuojasi vis daugiau darbuotojų. Iššūkių tampa ir dėl besitęsiančio snygio sunkiai išvažiuojami kaimiškų vietovių keliai. Todėl gyventojai perspėjami, kad dėl oro sąlygų ir augančio sergamumo galimi kai kurių pašto paslaugų vėlavimai. Pastaruoju metu Lietuvos paštas susiduria su nemenkais iššūkiais, todėl perspėja gyventojus. Paštininkų darbo sąlygas pastarosiomis dienomis gerokai apsunkina besitęsiantis snygis, dėl kurio kai kuriuose kaimiškose vietovėse keliai sunkiai arba visai neišvažiuojami. Tikrai ilgą laiką sninga ir mažesniuose rajoniniuose keliuose arba tuo labiau kaimo keliuose ir vienkiemiuose tas sniegas nėra valomas arba nėra tai valomas taip greit, kaip mums reikėtų, kad nesutriktų laiškininko darbo tempas. Mūsų laiškininkai vis tik išvažiuoja į darbą labai anksti, tai net tuose keliuose, kur sniegas yra reguliariai ir tvarkingai valomas, taip anksti jis dar nebūna nuvalytas. Dėl to darbas iš karto vyksta lėčiau. Taip pat iššūkių kelia ir auganti COVID-19 atvejų statistika, kurios tendencijos atsispindi ir įmonėje. Tai yra omikron atmaina, greitai plintanti ir stipriai augantis sergamumas visoje šalyje. Jis toks pat yra ir mūsų įmonėje. Jeigu dar prieš porą savaičių turėjom apie 1% sergančių darbuotojų, tai šiuo metu sergančių darbuotojų skaičius siekia 7%, tai yra apie 300 žmonių. Gal taip reikėtų sakyti sergančių ir esančių izoliacijoje dėl to, kad serga jų artimieji. Ir tikrai tokio skaičiaus rankų, darbo rankų trūkumas turi įtaką mūsų darbo terminam. Atsižvelgiant į situaciją, gyventojai perspėjami, kad gali pasitaikyti atvejų, kai prenumeratos ar siuntų pristatymas gali vėluoti. Žinoma, mes dedam visas pastangas, kad teiktumėm paslaugas kokybiškai ir laiku. Šiuo metu didžiausias prioritetas yra prenumeratas pristatymas laiku, tai yra tą pačią išleidimo dieną. Tam ir darbo grafikus perorganizuom ir prašom darbuotojus dirbti ilgiau ir pavaduojančius darbuotojus kviečiamės į pagalbą ir priimam naujų žmonės į komandą. Bet norėjusi perspėti tikrai klientus, kad galimi neženklus, bet paslaugų sutrikimai, labiausiai vėlavimai pristatant prenumeratą ir siuntas. Jeigu gyventojai įprastų laiku negauna už prenumeruotos spaudos, laukiamos siuntos ar susiduria su kitais pašto paslaugų sutrikimais, žmonių prašoma kantrybės ir supratingumo. Tikrai darom viską, ką galim, tikrai nepamiršom, nėra kažkokių kritinių sutrikimų, bet gali tie pristatymo terminai būti ilgesni. Tai jeigu gan dažnai klientai klausia, prenumeratą atnešėm po pietų, o ne ryte, tai mes sakom, kad tai yra tinkamas pristatymas pristatyti tą pačią dieną, tai šiuo metu gali pasitaikyti atveju, kai nepavyks pristatyti tą pačią dieną ir teks pristatyti kitą dieną. Tai kalbant apie spaudą žmonėms, tai yra svarbu, tai norėjom perspėti, kad žinom apie tą problemą, stengiamės ją pašalinti, bet susiduriam šiuo metu su iššūkiais. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje patvirtintas 291 naujas koronaviruso atvejis, 211 Marijampolės savivaldybėje, 45 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, 17 Šakių rajono savivaldybėje, 12 Kazlų Rūdos savivaldybėje, 6 Kalvarijos savivaldybėje. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 3779. Iš viso paskiepyta 66,5% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai beveik 34%, sustiprinančia doze 30,5% savivaldybės gyventojų.
Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 150 praėjusią parą paimtų tyrimų šio ryto duomenėmis gauti 46 atsakymai, 14 iš jų teigiami dviems darbuotojams ir 12 pacientų. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 25 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomi 48 pacientai, 40 iš jų reikalinga deguonies terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 2 pacientai. Per parą vienas pacientas mirė. Prasideda balsavimas bendruomenių iniciatyvų konkurse Kurk Marijampolei. Konkursas sulaukė didelio gyventojų susidomėjimo, sulaukta 18 projektinių idėjų. Balsavimas tęsis visą mėnesį iki kovo pirmos dienos. Prasideda balsavimas bendruomenių iniciatyvų konkurse Kurk Marijampolei. Praėjusiais metais Marijampolėje pristatyta iniciatyva siekiama skatinti savivaldybės gyventojus burtis į bendruomenės, kurti idėjas ir patiems nuspręsti, kokius projektus įgyvendinti. Bendruomenės šiemet pateikė net 18 projektų, gana aktyviai įsijungė į šitą galimybę. Gaila aišku, kad iš tų 18 pateiktų projektų atitiko reikalavimus komisija įvertino 12. Yra tokių ir įdomesnių, kaip parkuose pastatyti, pavyzdžiui, stoteles dviračių remontui, oro pripūtimui, yra vaikų žaidimų aikštelių, treniruoklių įrengimas tiek mieste, tiek kaimiškose vietovėse, kunigo Zdebskio atminimo kryžiaus atnaujinimas. Balsuoti galima vieną kartą, pasirenkant 3 labiausiai patikusias idėjas. Balsavimas tęsis visą mėnesį iki kovo pirmosios. Kviečiam visus pasidomėti, pasižiūrėti ir išreikšti savo nuomonę už patikusius projektus. Taip pat ir bendruomenės dar nenustoti irgi aktyviai platinti tą žinią, ką jie ten paskleidė, ką jie sugalvojo, ką jie siūlo paraginti, papasakoti draugam apie savo idėjas, kad kuo daugiau įstrauktų žmonių į šitą procesą. Mažos vertės projektam užtenka 100 gyventojų palaikymo balsų, didelės vertės, kur virš 25 tūkstančių projektai reikia nemažiau 200 gyventojų palaikymo balsų. Balsavimas dabar galimas elektroniniu variantu, taip pat ir galima fiziškai ateiti prabalsuoti savivaldybėje arba visuose seniūnijose. Tai prieinamumas dabar balsavimui išplėstas irgi patogiau. Konkurso Kurk Marijampolė idėjoms įgyvendinti šių metų biudžete numatyta 150 tūkstančių eurų. Mero pavaduotojas Paulius Marozas primena, kad jau patvirtintos ir smulkaus bei vidutinio verslo rėmimo fondo lėšos, tad marijampoliečiai jau gali kreiptis paramos. Smulkaus vidutinio verslo fondas išlieka kaip ir pernai, maksimalus, koks yra buvęs, tai 100 tūkstančių eurų. Tai irgi gali kreiptis verslininkai dėl savo patirtų išlaidų. Populiariausia priemonė tai yra dalinis įrangos įsigijimų kompensavimas. Tai šita priemonė išlieka populiariausia, taip pat COVID-o nukentėjusiam įmonėm parama dalinis nuomos mokesčio padengimas, palūkanų padengimas, rinkodaros išlaidos, įvairios ir kitos priemonės. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkoju, kad žiūrite. Visiems jaukaus vakaro.